Nu, mums reikėjo tokios pergalės, kietesnėse rungtynėse prieš kietesnį varžovą. Geros emocijos vilniečiams, pasitikėjimas mūsų komandai, mums patiem, bet tik tiek, nieko daugiau. Šiandien mes, mums pavyko išvengti statiško krepšinio, judinom kamolį, žaidėm visi kartu, noriu pabrėžti kiekvieno žaidėjo indėlį šiandien aikštelėje, žaidėme kartu, kiekvienas kažką įnešė, o taip pat tikimės, kad Ulanovui tai niekas rimto ir greitų metų pasveiks. Treneris Žalgiris apskritai liko be tų kūrėjų. Šitoje atveju pavyko pasinaudoti visiškai. Smaugai, kiek tik išėjo, 10 klaidų per pirmą pusę Žalgirio, kiek esi patenkintas to, ką pavyko nuveikti? Nu, tai aišku, mes norėjom jų gynėjus dusinti rungtynių, bet tai mes darom prieš kiekvieną varžovą ir čia nieko ypatingo. Aš tik labiau džiaugiuosi apie mūsų komandą, nes mes žinom, kad bus fiziškos rungtynės ir 9 tik tai prarasti kamuoliai man daug ką pasako. Tikrai branginom kamuolį ir laikėme žaidybinio plano. Biškai jau šiek tiek užsiminėjai, bet kiek reikėjo šitos pergalės po to pasibaigusio čempionų lygos etapo, po to KMT tokio sunkaus turnyro, kiek šitą pergalę? Kiekvienos tos pergalės reikia, bet šiandien pasidžiaugiam ir, kaip ir minėjau, nieko daugiau. Judam toliau, kaip ir Arnas jau minėjo, mes einam kiekvienas rungtynės jas laimėti ir kažkiek tobulint žaidimą. Treneri, visi kalba apie puikią ryto formą, 6, jei neklystų, ir laimėtos rungtynės iš eilės, bet apie jūsų formą noriu pašneikti, kad aš matau, jūs kiekvienas rungtynės bėgiojat prie saliuko, atgal vaikštat. Kur palaikot savo formą, ar einat į sporto klubą, ar su komanda pasportuojat, kaip ten yra? Tenka pasportuoti impulsą ir su komanda kažkiek minimaliai, tenka kažkiek pabėgiot, bet nieko daugiau. Norisi kažkiek būti su komanda ir išgyventas emocijas, kartais gal jos eina, ima viršų, bet tikrai niekada neslėpėm ir neslėpsim tų emocijų. Manau, tos emocijos tik tai pošia krepšinį ir kartais jas, aišku, reikia mažint, minimalizuot, bet čia gal su amžium. Treneri, šiandien nebuvo Luko Lekavičiaus, kuo Žalgirio žaidimas skiriasi, kai jis yra ir kai jo nėra? Na, aišku, daug duoda Lukas Žalgiriui, tai yra jų motoriukas, tai yra jų visas tas energetinis variklis, bet tokiose derbiuose, tai ar pilnos sudėties žais, ar nepilnos, tai nedaug egzistuoja tokie dalykai. Mes žaidėme irgi pusfinalį KMT be spydžio. Mums tas kainavo, bet nu, čia mes negalim skūstis ir per daug ir pirštų durti tai. Yra kaip yra, tikėkime, Lukas greit pasveiks, kaip ir Ulanovas. Tai čia yra žaidimo dalis, čia yra krepšinio dalis ir deja, nei viena komanda to neišvengia. Mes šiandien turbūt žaidėm trečias ar ketvirtas rungtynės šį sezoną pilnos sudėties. Tai norisi tą stalą pabelst, kad tų rungtynių būtų daugiau. Kiek svarbu, kad kova tęsiasi dėl pirmosios vietos? Nieko labai įspūdingo aš nepasakysiu. Mes einame kiekvienas rungtynės laimėti ir tiek. Čia skaičiuotai, žinot, ne mūsų turbūt darbas. Treneri, turbūt matėte, medijoje nuskambėjo žinia, kad Žalgirį kitą sezoną treniruos Kazys Maksvytis. Kaip manote, ar tai apsunkina Žalgirio ir taip sunku gan sezoną? Ir jūs iš trenerio pusės, ar tai blogas Žalgirio sprendimas, ar tai gali dar labiau pakenkti Žalgiriui? Aš aistai nesu menedžeris ir neformuoju komandų, čia gal turbūt klausimai tiem, kas formuoja komandas ir aš tik tai galiu palinkėti Kaziui sėkmės su naujais iššūkiais, jis jų turės dar dabar daugiau, tai tikrai tik tai sėkmės aš galėčiau palinkėti, o kaip jam susiklostis, laikas tik parodys. O komentuot aš varžovų komandų sudėčių ir, nu, nežinau, negaliu. Treneri, ar sutinkate, kad šiandien laimėjote energijos dvikovą, rodėte daugiau emocijų, noro laimėti? Nu, tai tokiose rungtynėse, mes prieš rungtynės lyg tai kalbėjom, abi komandos, kad tos motyvacijos šitokiose rungtynėse neturi trūkti nei vienai komandai, kokios situacijos, kokios būklės bebūtų viena ar kita komanda, kokios sudėties būtų viena ar kita komanda. Ir
Ir nesutikčiau, kad jie kažkokiu be emocijų, jie stengiasi, jie buvo grįžę į rungtynės, jie darė viską, kad perlaužtų rungtynės taip kaip ir dvi rungtynės prieš tai, jeigu prisimenam pirmas rungtynės irgi, mes ten turėjom susikrovę tą pranašumą, bet jie tą emociją perlaužė rungtynės su Lekavičiaus pagalba. Tai nežinau, čia emocijos yra natūralus dalykas tokios rungtynės ir džiaugiamės, kad kažkiek pozityvo davėm vilniečiams. Treneri, kiek tokia pergalė sugrįžino pasitikėjimo savim kaip komanda? Mes turim tai teisingai išnaudoti artėjančiom savaitėm, nes mes dabar žaisim tik tai vienas rungtynės per savaitę, mums belieka LKL'as ir mes turim tai į tai sureaguoti teisingai. Tikrai nieko mes šiandien laimėjom, tai eilinės reguliaraus sezono rungtynės ir mes turim tai tik tai paimti kaip pozityvų gurkšnį ir test sunkiai darbuotis treniruotai. Čia vienintelė išeitis. Klausimų daugiau nėra. Apie Jervisą Williamsą dar įdomu išgirsti. Jisai jau dabar taip žaidžia tas stabilias minutes, vis labiau gauna tą formą. Kiek džiugu yra dėl jo dabar žaidimo tokio jau ir Sambatėjui gerai buvo ir šiandien? Specifinis žaidėjas, visi komandai jį mėgsta ir jam šiek tiek buvo sunku, nes Evaldas, kai iškrito, jam reikėjo vėl keist poziciją ir vėl dabar keist poziciją iš penkto į ketvirtą, iš ketvirto į penktą. Jisai, atsiminkim, kad tikrai vėlai prisidėjo šio sezono metu, pas mus nėra mažai tų derinių, jam nėra paprasta su tais deriniais ir kartais jis polime pasiklysta, bet viską jis atperka tą nepažabotą energiją ir to vadinamų haslinimų. Jo pilna atrodo kiekvienam aikštelės milimetrai. Ir kas mane labiausiai džiugina, kad jo labai daug yra gynyboje. Pats kelias statys, kai jis triško norų palime, kiek galbūt irgi reikia įraminti šitose situacijose? Kad tik trikštų tas noras pas jį. O jau mūsų trenerių uždavinys yra suvaldyti. Tai kartais bandom tiesiog supaprastinti, jam atakas tiesiog primint, kad jeigu yra nulaužtas derinys, kad jis ieškotų gynėjo, kad jis nesimtų kažkokių ISO viens prieš vieną, kad jis susirastų gynėjus, kurie gali užbaigti tas atakas. Ta reikia kartais primint, bet jisai žiauriai nori laimėti ir mes tikrai džiaugiamės jį turėdami. Markius ten biškai atrodo gavo į kaklą, pačioj pradžioj detaliau žaidė, ten kiek rimta šitas reikalas. Momentinis turbūt momentinis, nežinau, net nešnekėjau su daktarais, turbūt momentinis, liktai įtvaro nemačiau po rungtynių. Mintis apie mačą, tai tokios, kad, sakyčiau, labai solidžios mūsų rungtynės, gal vienos solidžiausių net sezone, kur pavyko išlaikyti koncentraciją didžiąją rungtynių dalį, galbūt apartinai trečio kėlinio, kažkokios pirmos penkios minutės buvo sunkesnės, bet sugebėjom nepasimesti, grįžti prie savo žaidimo, kurį demonstravome, kontroliavome rungtynių tempą. Momentais sugebėjom sužaisti greičiau ir protingai ganėtinai valdyti tą persvarą. Tai džiugina, turbūt labiausiai tas ir džiugina, kad tokios sugebėjom be didelių bangavimų išgyventi šias rungtynės. Žalgirio treneris minėjo, kad šį kartą žaidė su kažkiek mažiau spaudimo negu prie tos rungtynėse, kurios čia pralaimėjo. Tai ar yra tiesos šitos žodžiuose, ar šiandien buvo kažkiek mažiau to spaudimo negu prie tos rungtynėse? Ne, nelabai žinau, kodėl turėjo būti prie tos rungtynėse mažiau spaudimo, šitose daugiau. Ta prasme, tai derbis ir jeigu prie tos rungtynėse klausinėjot apie žaidėjų nusiteikimą ar kažkokią motivaciją, tai šiandien niekas nepasikeitė, ta prasme, buvom lygiai taip pat motivuoti, tik tai daug protingiau išnaudojom savo progas, daug protingiau laikėmės rungtynių plano, baudėm jų tas silpnasis vietas ir gavosi kitoks rezultatas. Laimėjai išsaugojot šansus užimti pirmą vietą reguliariam sezoną, tai kiek tai yra svarbu pačiai komandai, turint omeny, kad galėtumėt išvengti Lietkabelio pusfinalį ir turėt matematikos pranašumą visos atkrintamosios? Na, aišku, svarbu, ta prasme, noriu pasakyti, kad einam į kiekvienas rungtynės jas laimėti. Ir kaip ta situacija besusidėliotų, mūsų tikslas yra vienas, eiti ir kiekvieną pergalę pasiimti, ta prasme. O
kaip pat sako, tai čia gali mums taip ir nesusiklostyti, kad ir viską laimėsim, bet nu, svarbiausia, sakau, ką norėtųsi išlaikyti, tai va tokį stabilumą, protingą tą žaidimą ir kas pakelia ir komandos tokią visą atmosferą, pasitikėjimą ir nusinešti visą tai į play-offus, kad ir su kuo ten bežaistume. Arnai, šiandien įmetėte 8 taškus. Kaip manote, kodėl Žalgiriui nepavyko šiandien geriau sužaisti, geriau pasipriešinti jums? Kokios buvo Žalgirio bėdos? Ar tai daugiau psichologinės, ar tai buvo jūsų geras pasiruošimas? Na, nenorėčiau žiūrėti į jų bėdas. Na taip, prieš rungtynės prarado Luką, gal tas kažkiek jiem atsiliepė, bet noriu kaip vėl pabrėžti tą mūsų tokį ganėtinai stabilų ir protingą žaidimą, kur mes matydami jų tas silpnasias vietas, jų naudodami agresyvę gynybą, išmušėm juos iš gerų pozicijų, neleidom susikurti tų tokių ganėtinai laisvų metimų, neleidom lengvai įsiveršti vidurį, tą, ką jie daro gerai, iš ko susikuria daug metimų. Tai sakyčiau, kad tai mūsų nuopelnas būtent dėl gynybos. Good evening, congratulations to Ritas and coach for the win. There was better team tonight. They want more, let's say. I expect a tough game, I say before the game, because they are more relaxed now than before the last game when we play here. Even if we don't play with the full roster, we miss a lot of players, but we really play more strong with the more energy this game, and this was the main reason why we lost tonight, is we don't have energy, we play selfish in offense, in defense, and I mean, at the end of the day, you know, also the referee adjust to this aggressivity and energy what they have, you know, they shoot 30 free throws, we shoot how many? 13. Yeah. But like I said, it's our fault. It's our fault, and good warning before the playoff. Treneris pasveikino varžovų su pergale, sakė, kad jie rungtynėse norėjo laimėti labiau. Taip pat turėjo daugiau tos energijos, teisėjai įsivėlė į tą agresyvumą šį vakarą ir Rytas metė 30 būdų metimų, Žalgiris 13. Ir tiek. Coach, I don't know if you heard, but in media was some news that from next season Kazys Maksvytis will take the coach. Do it hurts you in psychology and how to work with that as a coach? When I sit there before Ulanova was talking, you know, I was expecting this question from you. doesn't matter. Listen, it's difficult to answer this question. I'm first time in this kind of situation for sure is if you, how can I say, if you was me, you know, how you will feel, you know, I mean. It would be hard, of course. This is the answer, but what to do? I mean, this is our job. Today, Marek didn't play the white, so? Listen, yes, also a good question. Marek and Reggie, if you remember, they played good the last game here. I must ask myself now why good, because we lost the game, and definitely we was no good. Also, our big guys, you know. But you know, we decide to play with Josh and Giorgio. Plus, we also try a little bit with Ian Kunas and Cavano together. It's worked the last game against Aswell. But yeah, when you lost the game and you have also good players on the bench, you always ask, you know, maybe you should do different. Coach, what was the game plan for this game? Where you wanted to attack Ritas and
In defense, what was your like strongest sides tonight? Listen, I will not now discuss about the game plan. For sure, we prepare, we work. Where to attack them, we also try. Some things work, you know, something doesn't work. How we plan, but mostly, you know, whatever you plan, if you don't have energy, you know, doesn't work. Coach, you and your team got two technical fouls. You also mentioned the numbers of free throws. So were you happy with the refereeing tonight? Look, I will not, you know, discuss with the media about this, especially when you lost more than 10 points, you know, maybe if it will be closer. But we need to adjust, like I said before, on this kind of criterion. Especially because Ritas, they know how to, they have some players, they know how to play hard, you know, how to be, you know, in good positions, how to, I mean, they have now size also when they put on Williams, it's Williams. Four on four, yeah, you know, they have bigger bodies, Butke go on three more. All these things, you know, we planned, but, you know, we didn't actually, let's say, believe that they will play so much with Williams on four. You know, all these things give them more size, more aggressivity, and we know, I mean, no secret that we are not really, you know, physically strong bodies. Coach, how difficult is to play without a true point guard who creates the game? Look, for me, very, because I was point guard, you know. And I see a lot of things how should be, but I still believe Giannis have definitely this knowledge and quality, but he's not in the rhythm, he's not in the shape. I mean, everybody see this, it's not secret, you know. He's frustrated, you can see from this body language. Huh? It's not easy, for sure. This was the, I don't want, you know me, look for the excuses, never. For sure we missed two point guards. Huh? Let's say one is more point guard, another is more scoring. But for sure, in, you know, when this kind of game and on this, you know, they're most important, let's say, positions in the team. Could you also mention that team had like bad approach to this game? How do you explain this? This is like this lack of the energy. What's it? Excuse me. You mentioned that bad approach to this game. Yeah. How would you explain this? Listen, it's, you know, the players. A lot of coaches say this. You know, they're human beings. You know, I mean, they see the, you know, Vilnius is, you know, three wins, they have three wins, we won, you know. I look completely different because I know, you know, first of all, it's still, we play five more games, very difficult games, you know. We go, four of them, we go on the road. You know, like Kabelis, Neptunas, Jonava, and one more good team, Juventus, I think, you know. It'll be all tough games, you know, against us, everybody play hard. And this, you know, automatically, you know, I believe this, you know, I don't know, maybe I'm wrong, I don't, you know, that automatically they, you know, they, after so many games, you know, it's not easy, you know, even, you know, it's derby, it's Ritas, you know, especially you see the Lithuanian players, they automatically, maybe they, you know, they, I will not say relaxed, but unconscious, you know. Don't do what they're supposed to do. And about to got sick, he will be able to play and on Friday? Who, Luki? Yeah. Hope so. I mean, nothing serious, some, you know, flu. Also, I hope Ule is good, you know. I mean, he was hit, but, you know, in hit, maybe tomorrow will be worse. But he's looked good now, I know. You ask him, I didn't understand what he said. It's, I mean, for sure these two players are in this moment very important for us.
sveikinimai varžovams. Jie nusipelnė šitos pergalės ir visi akmenėliai mūsų daržą šiandieną, ypač į pirmą pusę. Nu, nežaidėm mes taip, kaip turim žaisti tokias rungtynės ir išvyko prieš tokį varžovą. Nežinau, kontakto lygis, nu, absurdiškas visiškai. Toks vaizdas momentai susidarė, kad vėlgi jie mėgaujasi žaisdami namuose ir mes leidžiam jiems tą daryti. Tai jeigu žaidė išvyko, tu turi neleisti jiems mėgautis žaisti prie savų sirgalių ir daryti tai, ką nori. Tai pirmoji pusė ypač darė viską ir prasiveržimai, ir tritaškiai, ir atkovoti kamuoliai. Žodžiu, kontroliavo ritmą. Taip, po pertraukos pasikalbėję mes padarėm žingsnelį į priekį, pasikeitė ir judesys, ir greičiau pradėjom judėti. Ir polime, ir gynyboje ne taip statiškai žaidėm kaip pirmoji pusėj, bet tokiais svarbiais momentais, kelios tos kvailos, sakykime, pražangos ant tritaškio, ten prieš Girdžiūną kažkur, po to kelios techninės nelaiku irgi, praradom tą momentumą, tą, kaip pasakyti, kontrolę, nes realiai trečio kėlinio didžiąją dalį, manau, pavyko kontroliuoti jau mums tada, bet jie, tas jų spurtas trečio gale ir vėl išsimušėm viską. Tai, aplamai 87 ar 89 taškai, sakau, nenusipelnėm šiandieną pergalės ir tik galim kaltinti save. Edgarai, ketvirtojo kelnio viduryje susižeidėt kelį, kas nutiko, kiek rimta trauma? Nežinau, tikriausiai rytoj pajusiu labiau, bet susimušiau kelias į kelį su Arnu, jam pasisekė labiau, jam mažiau skaudėjo, man kliuvo į šoną kelieno ir toks pirminis kausmas aštrus, bet manau, nieko rimto nebus. Šiandien nežaidė Lukas Lekavičius, kuo Žalgiris skiriasi, kai Lukas yra ir kai Luko nėra? Su pirma, aš taip pasakysiu, ar Lukas yra, ar Luko nėra, bet mūsų kūno kalba paprasčiausiai ir kontakto lygis pirmoji pusėje ar su Luko, ar be Luko, nesvarbu. Jeigu tu atvažiuoji žaisti čia ir ar Lukas, ar Kalnietis, ar Jankūnas, ar dar kažkas, nežinau, nesvarbu. Kontakto nebuvo nieko, viską leidom, rytas kontroliavo absoliučiai, viską darė, ką nori. Poskiau antroji pusėje pasipilo metimą ir per rankas, ir per visur. Pažiūrėkit varžybas, kai buvo rungtynės, paskutinės mes, kai žaidėm čia atvažiavę septyniese, koks buvo tada kontaktas ir kaip privertėm juos vargti ir mesti neparuoštus metimus, kažkokius ten perdavimus atlikti sudėtingus ir tada mesti paskutinėm sekundėm ar dar kažką, kamulius galų gale kontroliavom. Kurytos visą sezoną gyvena iš antrų šansų ir iš greito polimo, kur yra stiprybė komandos, kurie turi gerus žaidėjus ties tais aspektais. Tai ar Lukas buvo, nu, aš netėjau, kad čia buvo priežastis, nu, kai mes išėjom pirmą pusę, tai ne čia problema buvo. Ketvirtadienį išėjo pranešimai, jog Žalgiris yra susitaręs su Kazimu Maksvyčiu, galbūt tai įnešė kažkokios destrukcijos ir sumišimo komandai. Netikiu, nes mūsų komanda per daug patyrus yra, kad išsimuštų dėl tokių dalykų. Plus, net nežinau, ar užsienietis kažkuris žino ten aplamai dėl šitų dalykų, nes klubas oficialiai, kaip suprantu, net nepaskelbės dar nieko. Turėt pokalbį vidui tarp žaidėjų gretose apie tai? Sako, oficialaus kaip ir pranešimo nėra iš komandos, tai ką dabar kalbėt, nu, kaip pasakyti, reikia užbaigti gerai sezoną šitą dabar, ar pradėsim galvoti apie kitus metus, būtų keista ir ypač, kai dabar žaidžiam paskutiniu metu tiek Eurolygo ir šitos dar rungtynės irgi prisideda kaip desertas, tai reikia žiūrėti dabar į savo žaidimą, nes kol kas tai prastai. Edgarai, dar grįžtant prie rungtynių, dėl ko nepavyko kontroliuoti to fiziškumo, kodėl varžovai jūs apstumdė, kokios to priežastys? Koncentracijos toka, per žiūrėjimas pro pirštus į kažkokią situaciją, sakau, leidom mėgautis varžovui, dėl to ir priežastis, kai leidi pasijusti komandai, kuri žaidžia namuose, po to sunkiau, tu turi žaisti trigubai geriau už varžovą, jeigu nori pasivyti jį ir tuo pačiu priversti varžovą žaisti blogiau.
Tai nu, visat smagiau, sakau, su pranašumu žaisti, bet nu, trečias kelinys plius minus ten jau kažkas buvo padoriau. Bet koncentracija, paprasčiausiai atėjimas į rungtynės, kontakto lygis, nu, sakau, pro pirštus kažkokias situacijas pažiūrėjom, galbūt čia tai bus, gal tai bus. Ir užtenka, sakau, kelių epizodų. Užsiminėte apie tai, kad Rytas mėgaujasi žaidimu. Kodėl jums, kodėl žalgiriečiams nepavyksta šį sezoną mėgautis krepšiniu daug maž beveik kiekvienose rungtynėse? Mėgaujasi todėl, nes mes leidom jie mėgautis, dėl to ir mėgaujasi Rytas. Jeigu mes atvažiuojam su kažkokiam problemam sudėti, ir mūsų mentalitetas turėtų būti, kad bus vargas šiandieną, nu nebus gražios rungtynės, suprantu, mes visi pas mus trūko šiandien tų žmonių, kurie gali varytis kamuolį, bet čia nesmė, nu galima kitaip laimėti rungtynės, nu neduot varžovui įmesti ten tų taškų kažkiek, gynybinės paversti rungtynės, tai pasakyti, mentalitetas, manau, buvo ne tas norėjimas žaisti be pastangų momentais, tikėtis kažko lengvo, o to ir nebuvo, tai sakau, už tai ir nubaudėt. Ir tai yra visiškai logiška, mes visiškai nenusipelnėm šiandieną. Bet turiu omeny, apskritai šį sezoną, kodėl Žalgiris atrodo tokie gal susikaustę kai kuriuose vietose, kai kur, kaip sakėt, apstumdo jūs, kokios to priežastys? Tai kai fiziškumas yra, tai ateina mėgavimas į tada krepšinį. Kai tu pradedi mėgautis žaisdamas gynyboje, tai polime lengviau būna, visos situacijos atsiriša ir greitas polimas atsiranda, ir improvizacija kažkokia. Tai nuo gynybos, tai šiandien ir pavyzdys, kodėl mes atrodo nesimėgavom, nes mes praleidom 80, kiek, 9 ar 7. Tai tu žinai, kad tai yra negerai, tai kokio pozityvo tu gali rasti galvoje, kai tu praleidi tiek taškų. Nu sunku ras, nežinau, nebent apmėtysi varžovą, bet šiemet pas mus nėra tokio talento, kad galim dažnai apmesti savo varžovą.